Iš lūpų į lūpas sklinda nuostabi senų laikų istorija. Gyveno karalius, kuris neturėjo ne vieno sūnaus, bet užtat turėjo tris dukteris. Vyresnioji buvo vardu Bianka, vidutinioji Asuntinė, o apie jauniausiąją verta atskirai pakalbėti. Vos tik ji gimė ir atmerkė juodas juodutėlės akis, visi taip ir aiktelėjo. Tokia ji buvo gražutė. Ir nutarė ją pavadinti pačiu gražiausiu vardu, kokio niekas niekada pasaulyje nebuvo girdėjęs – Fanta-Giró. Karalius turėjo ne tik tris dukteris, bet ir tris sostus. Vieną – žydrą, antrą – juodą, o trečią – purpurinį. Žydrajame soste karalius sėdėdavo būdamas linksmas, juodajame – kuo nors nepatenkintas, o purpurinėme niekada nesėdėdavo. Vieną rytą dukrelės atbėgo pasisveikinti su tėvu ir pamatė, kad tasai sėdi juodajame soste ir žiūri pro langą. Kuo jūs nepatenkintas, tėve? Paklausė dukrelės ir taip pat sužiūro pro langą. Nieko naujo jos nepamatė. Priešais rūmus žaliavo pieva. Kiek toliau žvilgėjo upės vandenys, dar toliau stiepėsi giraitė. Už giraitės tuksojo kalnas, o už kalno jau buvo gretimos karalystės žemės. Tik jų nesimatė. Kuogi jūs nepatenkintas jūsų didenybė? Vėl paklausė dukrelės. Kaip aš galiu būti patenkintas, jeigu gretimoje karalystėje saulė pateka visu pusvalandžiu anksčiau? Ir vis dėl šito prakeikto kalno. Aš pragyvenau 70 metų ir to niekarto nepamačiau, bet šiandien pamačiau. Ir dabar nieku gyvu nenulipsiu nuo juodojo sosto. Dukros nuliūdo. Jos žinojo, kad rūmuose nebus nei puotų, nei švenčių, kol tėvas nepersės į žydrąjį sostą. Todėl vyriausioji, kiek pagalvojusi, tarė. Jeigu patrauktume rūmus 300 žingsnių į dešinę, kalnas nebeužstotų saulės. Karalius tik papurtė galvą. Tada vidurinioji duktė pasakė. Jeigu nenorite patraukti rūmų į dešinę, galime juos patraukti į kairę. Dabar karalius vos nepravirko iš sielvarto. Va ir matyti, kad jūs mergiotės, pasakė jis. Jūsų brolis, mano sūnus, kurio niekada ir nebuvo, nedavinėtų tokių kvailų patarimų. Juk jis puikiai žino, tai yra, būtų žinojęs, kad karaliaus rūmai nešuns būda, kurią galima traukyti iš vienos vietos į kitą. Ten, kur gyveno mano proprosenelis, mano prosenelis, mano senelis, mano tėvas, privalau gyventi ir aš. Būta dėl ko liūdėti, brangusis tėve, linksmai pasakė Fanta-Giró. Jeigu negalima patraukti rūmų, įsakykite nukasti kalną. Ak, mano dukrelė, nudžiugė sušuko karalius, tu beveik tokia pat protinga kaip tavo brolis, jeigu aš jį būčiau turėjęs. Karalius tučtojau įsakė nukasti kalną. Žinoma, nukasti kalną nelengva, bet galima. Juk anot patarlės, tik to namo nesugriausi, kuris ant popieriaus nupaišytas. Tiesa, kalnas ne namas, tačiau greitai ar negreitai, bet darbas buvo padarytas ir dukrelis atėjo pasveikinti tėvo. Kągi jos pamatė? Tėvas sėdėjo ne juodajame soste, bet ir ne žydrajame. Karalius sėdėjo purpurinėme soste. Šitaip karalius dar nie karto nebuvo pasielgęs. Kas atsitiko, sinjore tėve? Paklausė dukterys.
Man grėsia karas, atsakys. Gretimos karalystės valdovas nepatenkintas. Jo žemėse prapuolė aidas. O kurgi jis dėjosi, brangusis tėvė, ir kuo čia dėtas jūs? Sušuko dukteris. Na, matote, kalnas, kurį aš paliepiau nukasti, stovėjo mūsų žemėje ir priklausė mums. O aidas, kuris atsimuždavo nuo kalno, buvo gretimos karalystės valdovo nuo savybė. Kai mes nukasėme kalną, kažkur prapuolė ir aidas, tos karalystės valdovas surinko kariuomenę ir reikalauja, kad jam būtų gražintas jo karališkasis aidas. Antraip jis paskelbsės karą. Šitą aš ir atsisėdau į purpurinį sostą, karo sostą. Ir jūs kariausite? Paklausė dukteris. Ne pats nežinau. Dūsaudamas atsakė karalius pirmą. Aš niekarto nekariavau ir nežinau, kaip tai daroma. Antra, aš senas ir liguistas. O trečia, mano karalystėje nėra generolo. Va, jeigu jūs būtumėt turėjusios brolį, jis ir būtų buvęs generolu. Jeigu jūs leisite, pasakė Bianka, vyriausioji duktė, generolu būsiu aš. Nejaugi aš nesugebėsiu komanduoti kareiviams? Tai ne moterų darbas, sumurmėjo karalius. O jūs mane išmėginkite, spyrėsi Bianka. Išmėginti, žinia, galima, sutiko karalius. Bet atmink, jeigu tu žygyje imsi plepėti visokius moteriškus niekus, vadinasi, tu ne generolas, o tik karaliaus dukrelė. Tada malonėk, nedelsdama grįžti namo, kartu su visa kariuomenė. Taip ir buvo nuspręsta. Karalius liepė ištikimam savo ginklanešiui Toninui ne per žingsnį nesitraukti nuo karalaitės ir klausytis, ką ji kalba. Štai Bianka ir Toninas išjojo į karą, o paskui juos visa kariuomenė. Nušuoliavo per pievą ir prijojo upę, apaugusią nendrėmis. Kokios puikios nendrės, sušuko Bianka. Grįždami iš karo, būtinai kuo daugiau jų pripjausim ir pridarysim verpstų. Nors ir dabar pat galite pjauti, pasakė Toninas, todėl, kad jūs jau grįžtate. Jis sukomandavo ir visa kariuomenė apsigrėžė. Taip ir nepasisekė Biankai pasidaryti generolu. Dabar išmėginkite mane, pasakė karaliui vidurinioji duktė Asuntina. Kariuomenė žygiavo antrą kartą. Pirma visų šoliavo Asuntina ir ištikimasis karaliaus ginklanešys. Prajojo nendryną, Asuntina nė žodžio neištarė. Įjojo į giraitę, Asuntina prašneko. Kokie nuostabūs kaštanai! Kokių kotų galima prikapoti verpstams? Stok! Sukomandavo kariuomenį Toninas. Grįžtame namo. Ir visa kariuomenė, kavalerija, artilerija, pėstininkai ir gurguolės patraukė atgal. Tada pas tėvą atbėgo jauniausioji duktė, Fanta-Giró. Ne, ne, pasakė karalius, tu per jauna. Brangusis tėve, nejaugi jūs mane mylite mažiau negu mano seseris? Karalius neatsispyrė. Jis davė trečią įsakymą ir generolu paskyrė Fanta-Giró. Jeigu jau būti generolu, tai tikru, pasakė savo mergaitė. Ji užsidėjo šarvus, ilgas kasas paslėpė po šalmu, prisijosi kardą ir dar pasiėmė du pistoletus. Atrodė kaip tikras generolas. Visi patraukė į žygį trečią kartą.
joja pro nendrės. Fanta-Giró nė žodžio. Joja pro kaštanų giraitę. Fanta-Giró tyli, tartum vandens į burną įgėrusi. Šit ir siena, o anoje sienos pusėje stovi priešo kariuomenė. Priešais kariuomenė ant juodo žirgo jodinėja jaunas, gražus ir statingas karalius. Čia Fanta-Giró sustabdė savo pulkus ir pasakė Toninui. Prieš pradėdama mūšį aš pakalbėsiu su kaimynu, o tu dumk tenai, kur stovėjo kalnas, ir pasislėpk krūmuose. Jeigu aš prijosiu prie tos vietos ir prašnekėsiu, kartok paskui mane kiekvieną mano paskutinį žodį. Ir kuo garsiau, girdi? Jei Fanta-Giró, kaip anksčiau, būtų buvusi tik jaunesnioji karaliaus duktė, gal Toninas būtų mėginęs su ją ginčytis? Juk jis ne bet kas, o ištikimas paties karaliaus ginklanešys. Argi jam tinka slapstytis krūmuose, kaip kiškiui? Bet dabar Toninas stovėjo priešais generolą, todėl jis kariškai apsigrėžė ir nušoliavo į krūmus. O Fanta-Giró atjojo pas priešų karalių ir sako. Jūsų karališkoji didenybė, mano kariuomenė pasiruošusi mūšiui. Arkliai sotus, patrankos užtaisytos, šautuvai išvalyti, kardai išgalasti. Bet imkime ir pakalbėkime. Dėl ko mes kariausime? Juk karalius, mano valdovas, su savo kalnu galėjo daryti viską, kas tik jam patinka. Su kalnu taip, atkirto jaunasis karalius, bet juk jis pasikėsino į svetimą nuosavybę, į mano aidą. Ak, jūsų didenybė, aš esu tikras, kad jums taip tik pasirodė. Nujokime į tą vietą ir jūs įsitikinsite, kad aidas niekur nedingo. Jokime, sutiko karalius. Jiedu paragino pentinais arklius ir netrukus atsidūrė ten, kur dar neseniai stuksojo kalnas. Čia jie sustojo ir generolas Fanta-Giró švelniai uždainavo. Aidužėlis savo linksmai gyveno ančių skardžių kvepiančių žalių ir išgirdęs dainą jau nuo seno atsiliepdavo bent žodeliu. Žodeliu! Žodeliu! Suriko iš krūmų Toninas ir taip smarkiai, kad karalius krūptelėjo. Bet jis bematant užmiršo aidą, nes generolas dainavo toliau. Bet parapuolė aidas anot gando, pakarto dainos nieks nė nebando, netikėk nė lašo, čia nėra tiesos, uždainuok skambiau ir aidas pakartos. Ohoho, sukriokė ginklanešys, ir kaip dar pakartos? O švenčiausiai Madonna, sušuko karalius, užsikimšdamas ausis, ir dėl to aš beprotis norėjau kariauti? Aš galiu dar padainuoti, mandagiai pasiūlė generolas. Tik ne čia, skubiai pasakė karalius. Man labai patinka jūsų dainavimas, bet aido nebenoriu girdėti. Užmirškime visus mūsų kivirčius ir būkime draugais. Ar nesutiktumėte paviešėti mano pilyje? Mielai jūsų didenybė, pasakė generolas. Vos jiedu atjojo į karaliaus pilį, karalius nubėgo į savo motinos menes. Motute, aš atsivežiau pasisvečiuoti priešų generolą, bet jis visiškai nepanašus į ūsuotą kareivą. Ak, kokios akys, kokios lupytės, koks švelnus balsas. Man rodos, kad tai ne generolas, o persirengusi mergaitė. Jūs išmintinga moteris patarkite, kaip man sužinoti tiesą. Nuves generolą į ginklų menę, atsakė karalienė. Jeigu generolas iš tiesų mergaitė, ji nė nežvilgters į ginklus. Jaunasis karalius paklausė motinos patarimo, bet vos peržengęs ginklų menės slenkstį, generolas šūktelėjo sužavėtas. Jis gyrė ilgavamzdės šaudyklės, mėgino, ar gerai išgalasti kardai, ar nusmailintos špagos. Jis pačiupo kalaviją
ir ėmė juo mosuoti prieš pat karaliaus nosį. Tada karalius vėl nuskubėjo pas karalienę. Motute, pasakė jis, generolas elgėsi kaip tikras vyras. Bet aš dar labiau negu pirma esu įsitikinęs, kad tai mergaitė. Ir ši mergaitė kas kart man vis labiau patinka. Kągi, sunelė, atsakė karalienė, nuves generolą į sodą. Jeigu tai mergaitė, ji nusiskins rožę arba našlaitę ir prisiseks prie krūtinės. Jeigu vyras, jis nusiskins jazmino šakelę ir užsikiš už ausies. Jaunasis karalius pakvietė Fanta-Giró pasivaikščioti po sodą. Jis akių netitraukė nuo generolo. O tasai nė nežvilgterio, nei į prašmatnes rožės, nei į droves našlaitės. Užtat, praeidamas prožydinti jazminų krūmą, generolas nerūpestingai nusiskynė šakelę ir užsikišo sau už ausies. Karalius trečią kartą pasibeldė į senosios karalienės menes. Motute, pagal visus jūsų ženklus generolas vyras, bet mano širdis sako, kad tai mergaitė. Kągi man daryti? Štai tau paskutinis mano patarimas. Pakvies generolą pietauti ir kuo akiliau žiūrėk. Moteris riekia duoną, spausdama kepalą prie krūtinės, o vyras laikydamas kepalą rankose. Visi susėdo pietauti. Generolas paėmė peilį ir laikydamas kepalą rankose atpjovė didelę duonos riekę. O po pietų motina pasakė sūnui. Dabar tu visiškai įsitikinai, kad generolas vyras. Ne, motute, tai mergaitė ir aš pats ją išbandysiu. Prieidamas prie Fanta-Giró, jaunasis karalius pasakė. Aš taip susidraugavau su jumis, generolė, kad noriu supažindinti jūs su savo sužadėtinę. Dabar mes truputį pailsėsime, o vakarop, jeigu sutiksite, liepsime pabalnoti žirgus ir nujosime pas ją į svečius. Vaje, kas pasidarė generolui? Jis išblyško, paskui paraudo ir atsakė drebančiu balsu. Mielai, jūsų didenybė, pamatyti jūsų sužadėtinę man bus didžiausias malonumas. Paskui karalius palydėjo generolą į jam paskirtas menes. Kai po poros valandų jis vėl nuėjo, generolo ir pėdsakai jau buvo dingę. Jaunasis karalius nė valandėlės nedelsdamas šoko ant žirgo ir nudūmė į gretimą karalystę. O Fanta-Giró tuo metu buvo apkabinusi savo tėvą, vėl sėdinti žydrajame soste. Ak, brangusis tėve, kalbėjo jį gailiai verkdama. Aš išjojau kariauti, o grįžau susitaikiusi. Tai kogi tu verki, mieloji dukrelė, paklausė ją tėvas. Aš palikau ten savo širdį, atsakė ji, dar gailiau pravirkusi. Staiga po rūmų langais sukaukšėjo žirgo kanopos ir tojau į sostų salę įbėgo jaunasis karalius. Jis priejo tiesiai prie Fanta-Giró ir pasakė. Generolė, prašau jūs, būkite mano žmona. O jūsų sužadėtinė? Paklausė mergaitė. Mieloji Fanta-Giró, kai aš jums pasakojau apie sužadėtinę, jūs buvote generolas. O juk priešo generolą apgauti tikrai nenuodėmė. Jokios sužadėtinės aš neturiu, tik jūs. Jeigu jūs sutinkate. Sutinka, jis sutinka, atsakė senasis karalius už savo dukterį. Netrukus buvo iškeltos vestuvės. Fanta-Giró, numetusi šarvus ir ginklus, apsivilko suknę,
su ilgu šleifu ir prisisegė prie krūtinės rožę. Jaunasis karalius visas švytėjo ir netitraukė akių nuo savo gražuolės žmonos. O senasis karalius ir senoji karalienė taip šauniai šoko tarantelą, kad smagu buvo žiūrėti. We'll be right back.